gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasiekiau šlovės valandą. Kalė ir kala į kalbas. Vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas, nuveiksi daugiau. Dar kartelį šiek tiek apie nuosavybę ir nuosavybės teisę arba teisę į nuosavybę. Kaip žinia, gal daugeliui net ir nežinoma, internete, ir šiaip eterėje, sklando jau tokia naujiena, kad regitra iš valstybinės įmonės rengiama patapt akcinę bendrovę. Kaip ir Klaipėdos uostas jau likti patapo akcinę bendrovę. Na ir ką tai reiškia? Negana to, kad jūsų visų už jūsų krovinus, fantikus nupirkti automobiliai, nu to biš, ir suregistruoti valstybinės įmonės regitra bazėje, automatiškai patampa tos valstybinės įmonės regitra nuosavybė, o jums duodama tik tai teisė į nuosavybę, nu, valdyti šitą daiktą, už kurį jūs susimokėjot. Na, kad viso šito išvengčiau, tai aš ir padariau. Nu, ir ne tik aš, bet kai kurie bendraminčiai mano pavyzdžių pasiekė. Neaiškia, mes pareiškime viešai, kad tie daiktai, kuriais mes judame, yra mūsų nuosavybė, mes juos valdom tiesiogiai. Tai yra mūsų nuosavybė, o ne neturim tik tai teisę į nuosavybę, o tai yra regitras. O dabar kaip hitriai yra padaryta, neaiškia, kaip pataps valstybinė įmonė regitra į akcinę bendrovę, tad visi ten tuose duombazėse esantys užregistruoti jūsų daiktai, kuriuos jūs valdo tik per teisę į nuosavybę, absoliučiai jums jau net nepriklausys. Tai bus kažkokios akcinės bendrovės nuosavybė, net ne valstybinės. Suprantat, dingsta žodis valstybinė. Akcinės bendrovės nuosavybė, o ten, kur jau akcinės bendrovės, ten jau konkreti komercinė teisė. Ir jeigu jūs nesat akcininkai, o jūs nesat akcininkai, ir jūs nebūsit akcininkai, reiškia, jau galutinai ir negrįžtamai net ir tą teisę į nuosavybę nuplauks. Ir jūs nieko su to negalėsit padaryti. Tačiau yra vienas daiktas, kuriuo jūs galite vis dar pasinaudoti. Reorganizuojant bet kokį darinį, visos tos sutartys, to biško tos registracinės visokios visą kitą, turi būti perdarytos su visais klientais. Tiksliai nežinau, ar jūs būsit traktuojami kaip klientai, ar kaip mažieji akcininkai, ar kas. Reiškia, vienas darinys dingsta, vietoj jo atsiranda kitas darinys, nors viduj jo struktūra tarsi ir nepasikeičia, ir ten lentynos prikrautos, nu, domenų, jūsų teisė į nuosavybę. Bet sutartys turi būti perdarytos. Ir sakyčiau, va, tai ir yra jūsų šansas nebepratęsti sutarčių, tiesiog nutraukti su valstybinė įmonė regitra, nutrauk bet kokius santykius paremtus, bet kokiom sutartim. Ir su to nauju dariniu akcinė bendrovė, nežinau, kaip ten vadinsis regitra, ar ką, nebeturėti jokių reikalų, nepasirašinėti, nieko. Nu, ką daryti su jūsų nuosavybė, tiksliau, su teisėj nuosavybė? Aš viešai pateikiau vaizdainį, kaip aš padariau, kaip iš teisės į nuosavybę, perėmiau į savo nuosavybę, kokius žingsnius dariau, kaip prašiau formuluotės. Nu, bent jau Telegram kanalį, tai tikrai viskas atvirai. O, tai kas nežiopliai, kas nedurniai, susigaudys ir pasidarys tą, ką reikia. Nu, kitiems, kaip sakau, saldžių sapnų akciniai bendrovei. Tiesa, kai kurie labai emocionalūs, tie, kurie rašot man, prašot pagalbos, prašyčiau nepainiot manęs su tais taip vadinamais kietaisiais kietuoliais socialiniuose tinkluose. Galit socialiniuose tinkluose laikyti mane kokiu norit. Bet realiam gyvenime aš esu toks, koks esu. O ten kietas ar minkštas, o ir matosi iš mano realių veiksmų ir sąveika su ta sistema. Tai kad ta etiketė kietas tik socialiniuose tinkluose, nu žinot, kažkaip nelabai limpa prie manęs. Socialiniai tinklai, tai priemonė įrankis pateikti jums tai, kas vyksta realiai. Aš to ir naudojuosi.